Antakių dažymui reikia 3 dalykų. Šepetėlio ir kirsto teptuko. Ir to teptuko, kuriuo maskavote. Šepetėlio reikia iššukuoti antakius pagal jūsų norimą formą. Dažniausiai pas žmonės vienas antakis yra aukštesnis, kitas žemesnis. Taigi, tą, kurį norite paaukštinti, šukuokite į viršų, tą, kurį norite pažeminti, į apačią. Kirstu teptuku pasirinkite spalvą, kuri labiausiai tinka su antakiams. Geriausias spalvos yra tokios, kurios neturi raudono atspalvio, nes šis labiausiai atrodo netikras. Padedame su linija po antakiais. Formuojant antakius yra formulė. O čia turi prasidėti antakis. Einant per vyzdį yra aukščiausia antakio vieta. Ir einant per galą akis, baigiasi antakis čia. Švelniai pereiti liniją virš antakio. Kur nustatėte aukščiausią antakio kampą, galima jį pakelti. Kur manote, kad padarėte klaidą, galima pamaskuoti. Kad neatrodytų, kad yra tik linija viršui ir linija apačioj. Užtušuokite ir vidų. Daugiausiai sukoncentruokite spalvą ties aukščiausia vieta. Jeigu manote, kad per tamsius padarėte, paimkite savo šukas ir tiesiog iššukuokite nereikalingą produktą. Antakis pasidarys daug švelnesnis. Jeigu turite, antakį galima sutepti žele arba permatomu tušu. Tam, kad plaukai nesitašytų, stovėtų vietoje visą dieną. Akinius geriausia antakius daryti tamsesnius,
Svarbiausia, kad jūsų antakiai būtų storesni negu jūsų akinių rėmai.